Šią savaitę įvyko bendra Alytaus savivaldybės administracijos ir Alytaus rajono savivaldybės pirminės sveikatos priežiūros centro vykdyta akcija Skiepai arčiau senjorų, kurios metu dar kartą visomis pajėgomis seniūnų, socialinių darbuotojų, medikų, kitų aktyvių piliečių pastangomis kvietėm Alytaus rajono senjorus skiepintis. Skiepintis jų mėgstama, kaip mes suprantom, Pfizer vakcina. Komandos, mobilios komandos vyko į visas seniūnijas ir galim pasidžiaugti, kad akciją laikome pavykusią ir šios akcijos metu pasiskiepijo beveik 300 Alytaus rajono savivaldybės senjorų. Manau, kad šiandien pasiskiepijus turėsiu daugiau galimybių ateičiai, būsim laisvesni. Nu, ačiū labai ir seniūnei, kad mus pakvietė čia, vietoje nereikia važiuoti į Alytų. Irgi tik bakšti ir viskas. Jau mums 80, ar mirsim, ar nemirsim, jau tas pats. Galėsi daugiau kur išeit? Nu, uodas labiau. O kur jau kur mes eisim, kad jau mes nepainam. Bet jisai dar norisi kažkur išeit? Tai norisi ant kiemo. Akis dar nori, bet jau širdis nelaiza. Bet gerai, bet nebijojo skiepo. Ne, irgi bakšti ir viskas. Nebijojo, ačiū už viskų. Nu, tai aš manau, kad tai bus nebaisu ir išvažiuoti, išeit kur nors. Labai norime atkreipti visų dėmesį, tiek pačių senjorų, tiek jų artimųjų. Tai nėra paskutinė, nėra galutinė akcija ir skiepijimas tik įsibėgėja. Taigi, jeigu persigalvojate, jeigu pagalvojate, kad jau ta diena, kada norite skiepintis, skambinkite savo šeimos gydytojai, skambinkite į pirminės sveikatos priežiūros centrą arba tiesiog seniūnui, savo seniūnijos seniūnui ir išsakykite tą norą skiepintis. Svarbiausia, pasirūpinkime vieni kitais ir kovokime su COVID-u. Nebijau, ko aš bijau. Senam žmogui yra ko bijot. Susėdęs užvažiavo ant kiemą. Dieve daug jam sveikatų. Per gyvenimą teko laivynę tarnauti, dirbti, tai turbūt visus skiepus esu gavęs, kokie yra šiam pasaulyje. Ir tik vieną kartą biškį buvo pažastis pati nustatyti iš 101 kartą. Tai šita vakcina nėra baisi? Ne.